Šiaip man žinomumas padėjo nusileisti ant žemės, aš norėčiau pasakyti. Tikrai turėjau tą tokį mandrumo lygį pakankamai tokį riestanosišką. Bet kuo žymesnis tapau, tuo aš labiau leidausi ant žemės, nes tuo man daugiau pavyko, tampant žinomesniu, pamatyti daugiau Lietuvos, pamatyti daugiau žmonių, susipažinti su jais ir pamatyti, kokie žmonės man yra nuoširdžiai malonus. Arba nuoširdžiai, žinai, neformalūs, ta prasme, tokie atlapoširdžiai. Ten atvažiuoji kažkur tai, mes važiavom į Žemaitiją į tą pakalnutę valgyti, ar kaip ten vadinasi, pakalnutė, ne pakalnutė, yra tokia, ne? Ir aš ten, tam miestelį, neprisimenu koks miestelis, atvarau į kažkokią kolonėlę ir ten, tipo, ar benzopiliaus ar kažką, ir atinu atsiskaityti, žiūriu. O, ką tu čia darai? Aš tik per radiją klausiau tavo. Nu, taip, ir jie tokie, žinai, ką tu čia? Jūs nepažįsti, bet jie tai tave pažįsta, supranti? Ir mane tai labai supaprastino. Per žinomumą aš supratau, kad man labai patinka žmonės. Ir man labai patinka su žmonėmis bendrauti. Dabar tu mane sutiktum gatvėje, jeigu ten kažkas mane užkalbina, aš bazarinu su to žmogum. Žinai, man kažkaip imponuoja žmonės.